I'll be working all my hours until Monday until Friday. I'll be working late nights with no overtime pay. I've been paying all my bills like a good girl should. I'll be calling up your mother like I said I would. And I've been wishing for better, and I'll be looking for more. Anymore. This time we'll stand together. We're gonna leave our troubles below. Mano aukščiausi įvertinimai pačiai, kaip moteris, moteriai noriu pasakyti komplimentą nuostabiai. Atrodo, man atrodo, visa publika tikrai sutinka, ar ne? Bet čia yra tik moteriška nuomonė, o kokia vyriška komisijos nuomonė. Labai įdomu išgirsti Darių Užkuraitį. Aš žinau, kad tai yra puikiai vokalistė, kuri gali dainuoti ir soul, ir jazz, ir bet ką. Ir šiuo atveju pasiimta ta šokinės muzikos pavyzdys, na, yra daina, mano supratimu, per daug paprasta Julijai. Bet jeigu jau Julijai jūs pasiimėjate šitą dainą, nu tai reikėjo tada, aš nežinau, pradėti džiazuoti. Tiesiog parodyti, ką jūs galite, kadangi daina yra paprasta. Ir aš manau, kad šiek tiek reikėtų ją padaryti sudėtingesnė būtent jūsų vokalinių sugebėjimų dėka. Bet, sakykime, aš nemanau, kad tai labai ryški daina. O jūs esate, sako, šitai dainojos tiesiog perlas, bet tiesiog būtų gerai, kad jūs tą dainą pakeltumėt ir iškeltumėt savo vokalinių sugebėjimų dėka, nes šiuo atveju aš manau, kad jums tiesiog per paprasta šitą dainą yra, bet jūs atliekat gerai, tik vat man dar tą norėtųsi, kad jūs ir save atskleistumėt. Ačiū, yra kur tobulėti. Ramūnai, kreipiuosi į jūs. Daina yra apie aukštus siekius. Ar yra ne per aukštas siekis peršokti Eurovizijos atrankos kartelę Julijai? Žiūrint kurią kartelę, jeigu vieną atrankos koncerto kartelę, kodėl ne, sunku pasakyti, reikia pažiūrėti, kokios dar kitos dainos bus šį vakarą, bet jeigu paklaustum savęs, ar iš tiesų galėtum įsivaizduoti vaizdą, kai Kijeve skamba šita daina ir jį užima pirmą vietą, o lietuviai visada nori pirmos vietos Eurovizijoje, aš sunkiai tai įsivaizduoju, tam reikėtų gana tokios kreivos fantazijos. Man visada liūdna, kai geri Lietuvos vokalistai, o Julija aš laikau būtent tokia, aš manau, kad neturi puikų balsą ir puikus duomenis, gauna dainas, kurios nėra. Iš tiesų gauna savęs nevertas dainas. Bet jeigu yra noras dar nustebinti kažkaip su šita daina, aš manau, kad reikia galvot, spaudžiant iš jos viską, ką galima, apie kažkokį didesnį sceninį vaizdą. Aš ne visada mėgstu, kai atrankoje būna šokėjai scenoje, kadangi dažnai jie daro visiškas nesąmonės ir visiškai nesutampa su tuo, ką daro vokalistas. Bet šiam kūriniui, manau, kad tai yra būtent tas atvejis, kai tie šokėjai tikrai praverstų, nes jums tada reikia galvoti apie tai, kaip užpildyti sceną ir kaip kažkaip tą visą energiją skleisti dar stipriau. Viską jūs darėt gerai ir jūs norit, kad žmonės už jūs balsuotų. Tai aš noriu šokti kitame etape. Nes toks ir buvo užmanimas. Šį kartą nespėjom, bet norim šokti. Ai, šį kartą nešoko, to kitame etape jau šoksit, jeigu taip, ten pateksit. Nes nespėjom visko iš karto, vat. Bet Julija, ar žinote, kad pusė krenta? Negalima taip, atidėlioti. Tai labai tikiuosi. Julija, dabar būtų labai geras metas, šitotis, man atrodo, tinkti? Šipsotis ir kreiptis būtent į žiūrovus. Nes komisija išsakė savo nuomonę ir taip, ji šiandien panašu, kad bus tikrai griežta. O kokie būsite jūs? Čiupkite savo telefonus ir balsuokite, jeigu jums patiko Julijos pasirodymas. Jeigu jūs ją norite pamatyti šokančią, mane suintrigavo. Julijos pasirodymo numeris 02. Ale šoklus šitas atlikėjas pasitaikė.
pradėjau pirmą eilutę gerai ir kažkaip prieš pat užsiparinau. O tai kaip ten tas tekstas trečioje eilutėje ir... Taip, padainavau hieroglifus.